patirtis, visi žino. Kas yra kalendorinės patirtis? Kodėl jos taip vadinasi? Tai toks yra pluoštas, nemažas pluoštas popierių, kurie vartojami labai labai siaurai. Tai arba prognozuoja orą, arba žemdirbio kalendorius, derliaus prognozės ir ūkio darbai. Ir štai, pasaulyje tokios praktikos nusistovėjęs terminas būtent oro patarlės pagal tą, ne šia tokios pagrindinės jų dviejų grupės. Angliškai weather proverbs, o lietuvių terminologijos įgalėjo kalendorinės patarlės. Tai, žodžiu, jose minimi šventųjų vardai, bet tai yra patarlės ne apie šventuosius, o tie šventųjų vardai yra tik tai laiko orientyras, nurodo žemdirbio kalendorių. Štai, dabar mes kalbėsime apie žiemos pavasario ciklą, tai kokie bus populiarūs Kazimieras, šventas Juozapas, kartais patarlės tekste nebelieka to žodžio šventas, nes tai reikia lakoniškai greitai pasakyti šventas Jurgis, tai čia turime galvoje tik tai nurodo tą tikslią datą. Toks pat labai pasako vieną tą vardą ir iš karto aišku, koks tai turimas laikas. Dabar, tos patarlės iš tikrųjų jos yra kilusios iš oro spėjimų. Visos žemdirbiškos kultūros, ne tik tai lietuviai, bet buvo labai aktualu stebėti gamtą, kada koks augalas sprogsta žydi, kada numeta lapus, kada sugrįžta paukšteliai, kai baigėsi gyvūnai. Ir pagal tai stengtis atspėti, kada kur ką sodinti, sėti, kada nuimti derlių. Nes derliaus žuvimas reiškia tiesiog paprasčiausiai badą. Tais laikais čia tie oro spėjimai formavosi per šimtus metų, kol pagaliau jie jau tokie nusistovėdavo, būdavo perduodami iš lūpų lūpas. O štai kada jau įgauna tokią aiškesnę poetinę formą, tai yra lakoniška, tikminga, rimuota, tai tada tampa ta kalendorinė patarlė. Dabar va štai pats pirmasis toksai posakis, pradėkime nuo kalėdų. Tikriausiai yra daugelį girdėtas. Kalėdos šiltos, velykos šaltos, kalėdos juodos, velykos baltos. Arba yra kiti variantai, kalėdos žalios, velykos baltos. Kalėdos žalios, tai mes turėjome šiemet, štai Vileišio rūmose, kuriuose aš dirbu, tai tikrai bet taip pat kalėdų, tai buvo tokia žalė, nei kiek nepageltusi, kad gyvulius buvo galima ganyti. Ir va, tai būtų prognozė, kad velykos bus baltos, iškiai velykos bus su sniegu. Šis posakis, kuo yra įdomus, jis yra išplitęs visoje Europoje, štai angliškai skamba, Evergreen Christmas, a White Easter, žalios kalėdos, baltos velykos, užrašytas Šiaurės Amerikoje, tai aišku, kad tą posakį įsivežė emigrantai iš Europos, nes tikrai Amerikos gyventojai yra indėnai, tai nieko panašaus neturėjo. Ir štai, pats žiniausias toksai patarlių tyrinėtojas, Archeris Taylor, jis prieš 100 metų laikų išleidęs kapitalinį veikalą, kuris pavadintas patarlė, patrolė, jisai šitą posakį taip trumpai aptarė ir stebėsi, sako. Įdomiausia, kad jis mėgstamas net ir romanų kraštuose, kur sniego ne tik per Velykas ar Kalėdas, bet apskritai sniego niekada nebūna, bet žmonės vis tiek, žodžiu, lintas nuo tos įtautai mielai kartoja. Porą posakių dar prieš Kalėdas advento laikotarpis vieno, tai štai tokių porą posakių užsirašiau. Tamsus adventai, tamsus ir kluonai. Kaip reikėtų suprasti, adventas, tai tikrai trumpiausios yra dienos, niūrios tokios, o tamsus kluonas, tai jau yra gerai, nes aš jau jis yra pilnas. O štai kitas šiek tiek priešingas posakis. Jei adventai šviesus, tai ateinant į rudenį bus kluonai šviesus. Iškiai, jeigu kluonas šviesus, tai tada derlius bus menkas. Ir kągi, iš tikrųjų, tie posakiai yra daugumas nelabai galbūt seni, kai kurių mokslininkų nuomonė tai siekia gal būti dvyliktuosius viduramžius, kadangi čia jau krikščioniškieji vardai. Kiti, kaip pat ir mano šviesios atminties mokytojas Kazimieras Grigas, tai mano, kad jie yra kai kurie gali būti ir labai seni, todėl kad krikščionybė neatėjo tuščia vieta, iš tikrųjų, tokios svarbios datos, kaip ten sunkiausia diena, ilgiausia naktis arba vidurvasaris, tai jos tiesiog buvo kažkaip tai kitaip vadinamos, o vėliau tiesiog atitinkamo šventojo vardas ir vietą sustojo. Tai dabar pereina prie kitos šventės trys karaliai. Trys karaliai, tai žiniausias yra posakis toks, kad, pirmiausia, tai žinoma, įvykis, pradeda ilgėti dieną. Ir čia jau sakoma, kad per trijų karalių dieną per gaidžio žingsnį pailgėja diena. Jau dėlina ilgesnė per gaidę žingsnį. O štai gerviečiuose sakoma, per gaidžio žingsnį diena pribuvo. Arba kitas iš žemaitės pavyzdys. Ant trijų karalių diena baigė tiek, kiek baronus nušoka. Karalių nušuoja, arba per gaidžio žingsnį. Bet šita patarlė taipogi yra žinoma Europoje, mūsų artimiausi kaimynai, slavai, lenkai, rusai turi taip pat posakį anglų. Ir jeigu tik yra paplitusi bent
keliose saulose, o štai jau šiandien ir vakarūno, kad tai iš karto rodo tikrai to posakio senumą, kadangi kol šaknis savo perėdavo iš vienos saulos į kitą, tie procesai vykdavo labai lėtai, o nebuvo mobilių telefonų, nei internetų, iš tikrųjų vystydavosi lėtai. Štai lietuvių krašto tradicija yra labai vėlyva, mūsų pagrindinis fondas per tarmių yra užrašytas 19 amžiaus viduryje, bet tai reiškia, kad jūs atsirado kaip dėl. O štai toks paprietiškumas yra, jau aiškus, rodiklis, kad posakis yra senas. Na, dabar čia turi dar porą toliau lietuvių paralelių galima klausti apie gavėnę, gavėnės laikotarpį, štai čia buvo šiek tiek užgavėnės pasakojo, žiūrėti šaknys, tai toks posakis, kad jūs savo gavėnę, gavėnės kraža, davis. Gavėnas yra mitologinė būtybė, o manoma, kad negyvena jaujoje, kažkoks jisai baisus, juodas kaip gavėnas, palyginimas. Na ir įdomu tai, kad aišku, buvo gąsdinami vaikai. Štai nenorėdavo gal kokiems didesniems vaikams. Aiškiai, kad galbūt pradėdavo tie pašnekos, kad negalima valgyti mėsos. Bet kaip buvo gąsdinami, kad gavėnas liežuvį nupjausta, kas nors ten tokio. Na, o vieniems vaikams gavėnų pyrago parvežta kiaušinį. Nuo pusės gavėnės Lašinskas virsta karža, bet čia Lašininskas, Kapininskas, Kanapinskas. Ir personažai, kurie ir persitojų būdavo būryje ir kartu pateko ir į posakius. Bet viena štai įdomus yra tos posakis. Po gavėnės bus ir vėlykos. Na, aš čia atrodo tokia banali tiesa, kam reikėtų čia ją įsidėmėti ir kartoti. Vėlgi yra ir vokiškas. Na, ten pastant, kur taip paskent. Iš tikrųjų, tai jis jau yra vartojamas ir perkeltinė prasme. Kad žodžiu, niekada, jeigu žmogus kažkokį patiria sunkų laikotarpį, užpuola į nelaimę, vargai, tai jis arba pas guodžiasi, arba kitas į petį paklaus paguodžia, po gavėnės bus ir velykos. Žodžiu, gavėnė, kaip čia aiškino. Prieš mane tai legendas, tai pasninkas, sunku, vargas, negalima linksmintis, nu, o velykos visiškai priešingai išvengti jausmas, pavasaris ateina. Žodžiu, jau šita patarlė vartojama kaip metaforiškai perkeltinė prasme. Jis pakyla iki tokio aukštesnė kategorija, tikrųjų patarlių kategorija. Kadangi kalendorinės patarlės tokiame yra parėmių žanro valdyje, yra iki šiol tarptautinių mastų diskusija neužbaigta, ar galime laikyti tikrosiomis patarlėmis, nes yra grupė mokslininkų, kurie sako, ne, tai yra oro spėjimai, numaža ką jie surimuotų, tai vis tiek tai yra oro spėjimai. Nu, iki laiko paleomiografai, tai tie, kurie sudarinėja patarlių rinkinius, tai visai nekreipia dėmesio, nes jau porą šimtų metų rinkiniai leidžiami labai sėkmingai visame pasaulyje. O paleomiologai, kurie tyrinėja, interpretuoja, tai yra iki šiol dar ir įsiminčiai. Dabar, aš čia dar turiu, po trijų paralių grabnyčios. Svarbi šventė yra grabnyčia, švenčiama vasario antrą dieną. Nuo grabnyčių meška apsiverčia ant kito šono, toks jau žodžiu, ateja pavasaris. Nuo grabnyčių meška antrą šoną apsiverčia berniškai. Arba po grabnyčių meška dar tik ant kito šono berničiasi. Bet krikštus meška ant kito šono apsiverčia. Nu, krikštai pusiau vadinasi, ar čia kažkaip su kitaip pavadinta. Dabar štai toks posakis. Po grabnyčiai mes kiaulį iš tvoros, ne iš gaiš, pelesos apylinkės. Nes toli Baltarusijos išeidavo ne už tvoros, bet iš tvoros. Taip tarybė, tai kad aš išėdžiu. Po grabnyčiai mes kiaulį iš tvoros, ne iš gaiš. O štai užrašyta originalas, aš tai ką galima su vėlai kitų kalbėje. Jei kiaulė ant uogo išveši per grabnyčias, tai jau ji nesušals, vadu neišgaiš. Nu, žodžiu, laukiai, jinai jau ras maisto išimis. Dabar štai toks posakis su grabnyčiu. Būnate, kad ant grabnyčių gaidys po kampu atsigeria vandeniu. Po kampu, ką tai reiškia, nu, kažkur tai pastatas, nuo stogo saulė šildo, tirpsta, varvekliai, nu, lašai, ten, štai, kad jis gali atsigerti vandenį, bet tik tai gaidys, dar to vandens labai.